Labas vakaras, čia Marijampolės televizijos žinių laida. Seniausias Lietuvos cukraus fabrikas pradėjo naują gamybos sezoną. Kol kas derliaus kokybė džiugina. Marijampolietis sulaikytas stambios kokaino kontrabandos byloje. Kūrybinius darbus iš atliekų pristato Degučių mokyklos darželio pedagogės ir auklėtiniai. Marijampolės cukraus fabrike įsibėgėja naujas gamybos sezonas. Šį sezoną tikimasi pagaminti apie 37 tūkstančius tonų cukraus. Ruošiantis naujajam sezonui seniausiame šalies cukraus fabrike buvo investuoti apie 7 milijonai litų, skirti energetiniam efektyvumui gerinti ir savikainai mažinti. Mieste pasklidęs salsvas cukrinių runkelių kvapas išduoda, kad seniausias Lietuvoje Marijampolės cukraus fabrikas pradėjo gamybos sezoną. Šiemetis jau 82. Iš žemdirbių jau priimtos pirmos tonos cukrinių runkelių. Įsibėgėjus gamybai per parą bus perdirbama iki 2300 tonų saldžiųjų šaknų. Bendrovės Arvi cukrus vadovas Andrius Leškevičius džiaugiasi geru šiemečiu derliumi. Pirmosios ūkininkų atvežtos cukrinių runkelių tonos rodo, jog cukringumas didesnis nei pernai, vidutiniškai 2%. Fabrikas jau pasiekė savo, sakykime, technologinį režimą, dirbame pilnu tempu. Cukriniai runkeliai, iš tikrųjų, šiemet, ko gero, ūkininkai turėtų tikrai džiaugtis dėl cukringumo. Vasara buvo labai saulėta ir cukraus kiekis runkeliuose susikaupęs tikrai yra didelis. Tiesa, šiek tiek mažesnė runkelių masė. Tačiau dabartinė orai, ko gero, dar leis, sakykime, sugrįžti į tas normalias vėžes ir manau, kad ūkininkai savo planuotus derlius, tiek fabrikas planuotas supirkti kiekį sukontraktuotą tikrai pasieks. Fabrikas gamybos sezoną planuoja pabaigti sausio pabaigoje. Bus supirkta apie 270 tūkstančių tonų saldžiųjų šaknų. Numatoma pagaminti beveik 37 tūkstančius tonų cukraus, iš jų 26 tūkstančius kvotinio. Šiemet bendrovės su augintojais sudarė 193 sutartis. Tas darbas su ūkininkais, tiek ūkininkų, sakykime, geranoriškumas ir supratimas, kad runkelis kaip kultūra iš tikrųjų jiems yra vertingas, leido pasiekti tai, kad mes jau nekalbame apie tai, kad užsitikrinti cukrinių runkelių kiekį kvotai pagaminti, bet kalbame apie tai, kad jau antri metai, kai fabrikas dirba faktiškai 100% savo našumo, gal net šiek tiek daugiau, mes išlipame iš tos tipinės gamybos 100 parų, bet kalbame tikrai apie kiekius, kurie leidžia mums pagaminti iki 10 tūkstančių tonų jau virš kvotinio cukraus. Tai mūsų kvota, tas 26 tūkstančiai visada jau, faktas tas, kad mes tikrai turėsime, klausimas yra tiek, kiek mes turėsime virš kvotinio cukraus. Ruošiantis naujam sezonui, technologiniam procesui atnaujinti investuota apie 7 milijonai litų. Lėšos skirtos energetiniam efektyvumui ir našumui gerinti, savikainai mažinti. Pakeisti du išgarinimo korpusai visiškai naujai. Tikimės energetinio efektyvumo ir jau per pirmą gamybos savaitę tą ir matome, kad iš tikrųjų išgarinimas mūsų yra efektyvesnis. Patiriam mažesnės sąnaudas ir galime efektyviau dirbti. Arvi cukraus generalinis direktorius žada, kad ūkininkams atvežusiems runkelius neteks gaišti laiko eilėse. Tai įgalins įvesta barkodų sistema. Leškevičiaus teigimu šiemet neliks ir atsiskaitimo su žemdirbiais problemų. Atsiskaitimai tikrai gerėja ir ūkininkai tą jaučia. Dėl to ir sutinka auginti ir tą patį virškvotinį runkelį. Šiemet planuojam atsiskaityti pagal tarp profesinių susitarimą egzistuojančią formulę, kur mes pirmas mokėjimas yra gruodžio pirmai ir tą atsiskaitimą darysime be abejo ir iš pradžių tik tai yra skaitomas būtent iš ūkininko mokėtinos sumos prekiam paimtos, sakykime, sėklos trašos ir vėliau mokami pinigai ir sekantis atsiskaitimas iki kovo mėnesį. Tai tą planuojame daryti laiku. Tiesa, pasikeitė rinkos sąlygos, cukraus kainos mažė, bet nepaisant to mes tikrai planuojame išlaikyti su ūkininkais profesionalų, sakykime, santykį ir atsiskaitinę laikų.
O cukraus kainos Europoje krito maždaug 20%. Panašiai tiek cukrus atpigo ir parduotuvėse. Direktorius žada efektyviau spręsti ir iš fabriko sklindančio blogo kvapo problemą. Esą labiau bus koordinuojami veiksmai su Sūduvos vandenų bendrove, naudojami biocidai. Bendrovėje Arvi cukrus sezono metu dirba apie 360 darbuotojų. Šiemet pirmą kartą krovėjais bus įdarbinta ir 10 pataisos namuose kalinčių nuteistųjų. Nuo rytojaus iki spalio 4 dienos vykdant kapitalinio remonto darbus kelyje Kaunas Marijampolis Suvalkai, Beduko tarp Marijampolis ir Pietarių kaimo atkarpoje laikinai eismas bus organizuojamas kitaip nei įprasta. Atvažiuojant nuo Kalvarijos ir važiuojant Kauno Vilniaus kryptimi, eismas bus nukreipiamas į Marijampolis miestą, kur Kauno ir Gėlynų gatvių sankryžoje bus įrengta laikina žiedinė sankryža. Žiedinėje sankryžoje važiuojantieji Kauno Vilniaus kryptimi turės apsisukti ir važiuoti vadovaudamiesi esamais kelių ženklais. Vairuotojai atvažiuojantys iš Kauno pusės važiuos taip, kaip ir važiavo iki šios dienos. Šia kryptimi eismas ribojamas nebus, tik keisis judėjimo kryptis viena ar kita kelio pusė, išskyrus tuos atvejus, kai bus tvarkomi įvažiavimai į remontuojamus ruožus. Marijampolėje šį sekmadienį organizuojama akcija mieste be savo automobilio. Jos metu rengiamas tradicinis dviračių žygis po Marijampolės apylinkes. Renginio pradžia Jono Basanavičiaus aikštėje 10 valandą. Pasirengimo žygiui metu vyks dviračių žymėjimo akcija, žygio dalyvių registracija. 11 valandą 30 minučių numatomas žygio startas. Planuojamas maršruto ilgis apie 22 km. 16 valandą dviračių žygio finišas. Žygeivių laukia karšti užkandžiai, bus apdovanojami jauniausias ir vyriausias žygio dalyviai, gausiausia šeima, gausiausia organizacija. Žygio organizatoriai kviečia visus marijampoliečius dalyvauti iniciatyvoje ir nors vieną savaitę per metus tapti judresniais, o rugsėjo 22-ąją mieste be savo automobilio dieną rinktis draugiškas aplinkai susisiekimo priemonės, keliauti pėsčiomis, naudotis viešuoju transportu ar dviračiais, prisidėti prie švarios aplinkos išsaugojimo ir gyvenimo mieste kokybės gerinimo. Rudenį suaktyvėjo brakonieriai. Vakar ryte valstybės sienos apsaugos tarnybos pasieniečiai, patruliuodami tarnybiniu kateriu Vištytyje, išgirdo iš variklio sklindantį neįprastą garsą. Sustoję ar pakeilę variklį pasieniečiai pamatė, kad jos raiktą apvijo tinklas iš valų. Prie tinklo buvo prikabinti du juodų polietilenu, apvynioti bučiai, juose buvo masalas, šaldyta žuvis. Nei tinkle, nei bučiuose laimikio dar nebuvo, todėl manoma, kad brakonieriai juos užmetė neseniai. Radinius pasieniečiai kateriu pargabeno į krantą ir perdavė Marijampolės gyvosios gamtos apsaugos inspekcijos pareigūnams. Pastarieji tiria šį brakonieriavimo atvejį. Pareigūnams įkliuvo stambioje narkotikų kontrabandos byloje įsipainiojęs marijampolietis. Lietuvos kriminalinės policijos biuro pareigūnai Marijampolėje sulaikė pilietį įtariamą kokaino kontrabandą ir platinimu. Prieš porą mėnesių Kanarų salose Ispanijos pareigūnai sulaikė pramoginę jachtą, kuriai į salas buvo atgabenti 45 kg kokaino. Ta kart buvo sulaikyti Rusijos, Latvijos ir Lietuvos piliečiai. Dabar pareigūnams įkliuvo ir kiti marijampolietis, kuriam paskirta kardomoji priemonė suėmimas. Dar du narkotikų kontrabandą ir platinimų įtariami piliečiai sulaikyti Nyderlanduose. Vilkaviškio rajone Virbalyje rastas vyro lavonas. 50-mečio kūną netoli namų rado kaimynas. Lavonas buvo apklotas šakomis ir žolėmis. Dėl įvykio pradėtas ikiteisminis tyrimas. Įtariamasis kol kas nenustatytas. Daugiau nei 11 tūkstančių litų nuostolį patyrė Bartininkų seniūnijos gyventojas sudegus jos ūkiniam pastatui. Sudegė ir ten pat buvęs šienas, anglys bei malkos. Pareigūnai tiria padegimo versiją. Kalvarijoje pareigūnai ir toliau retina prekiautojų nelegaliomis prekėmis gretas. Juodelių kaimo gyventojas į policijos nemalonę pateko, kai pas jį namuose buvo rasta įvairioje plastikinėje taroje išpilstyta naminė degtinė. Nelegalų verslą vyrui teks nutraukti ir susimokėti paskirtą baudą.
Petro Kriaučiūno viešojoje bibliotekoje atidaryta paroda Vėlgimiau mažuose delnuose. Čia eksponuojami įvairias spalviai darbai, gimę iš popieriaus, plastiko ir kitokių atliekų. Juos sukūrė Degučių mokyklos darželio pedagogės ir moksleiviai. Petro Kriaučiūno viešojoje bibliotekoje parodų salę pripildė Degučių mokyklos darželio bendruomenė. Mes dviese su kolegė Vida Matusevičiene, prieš mokyklinio ugdymo pedagogė, jau bendradarbiaujam labai daug metų ir rengia ne vieną parodą. Ši paroda gimė iš idėjos, kad dirbam labai daug su knygom ir tos knygos pasensta. Jų išmesti nesinori, gaila. Todėl pirmiausia pradėjome kažką daryti iš knygų ir gimė knygų miestelis. Tada tik tai mintys kėlėsi prie to, kad būtinės atliekos ir kad tas būtinės atliekas galima panaudoti. Kuriame mes ir pačios ir uždegame tuo ir mokinius. Salės sienas ir pakraščius papuošė įvairiausią darbą iš atliekų. Paveikslai ir paveiksliukai, žaislai ir net interjero detalės iš popieriaus, plastiko, audinių. Žodžiu, kūrybiniai darbai iš nieko. To, ką kasdieninėme gyvenime vadiname šiukšlėmis. Prieš mokyklinukai, kadangi mažesni vaikučiai, jie labiau vaizduoja gamtą. Tai, kas, ką jie mato, ką jie pajaučia toje gamtoje, jie tai ir išreiškia. Kuo didesni mokiniai, tuo mes labiau simbolizuotą tą gamtą, galbūt aplinką vaizduojam ir liejamės į fantazijų pasaulį. Anot pedagogės, taip skatinant švarinti aplinką, rūšiuojant būtines atliekas ir iš jų gaminant naujus kūrinius, ugdoma atsakinga ekologija ir aplinkai neabejinga bei kūrybinga karta. Nauda, sakyčiau, didžiulį. Pirmiausia, ta, kad mes mokome mokinius rūšiuoti būtines atliekas ir ne tik rūšiuoti, bet jas dar ir panaudoti. Kaip mes sakome, prieš išmentant į šiukšlių kibirą, pirmiausia, pagalvok, ar tam šiukšlė yra tikrai šiukšlė. Galbūt jinai tik tai žaliava būsimam tavo kūrybiniam darbui. Tai šitą pirmiausia mokiniams skiepijam. O po to ugdom be galo kūrybiškumą. Mes tik tai parodom kelią kaip, o visą kitą leidžiam lietis vaikų fantazijai, vaikų kūrybai ir jos beveik nekoreguojam. Vaikai, pradinio amžiaus vaikai, labai kūrybingi. Parodą Petro Kriaučiūno viešojoje bibliotekoje galima apžiūrėti dar keletą savaičių. Uždaroji akcinė bendrovė Eldoradas vieninteliai Marijampolės regione plieninių sienų, stogų dangų, lietaus sistemų gamintojai. O štai tokio profilio čerpės imitacija aukštos bangos ir daug tvirtesnė už kitas bendrovė Eldoradas gamina apskritai vieninteliai Lietuvoje. Žaliavas įmonė atsiveža iš Prancūzijos, todėl garantuoja kokybišką ir ilgaamžę produkciją. Dirbama švediškomis automatizuotomis staklėmis pagal švedų technologiją, o profesionalūs meistrai – greito ir kokybiško darbo garantas. Bet koks užsakymas įvykdomas per savaitę ir greičiau. Bendrovės Eldoradas produkcija gausiai naudojama ir Lietuvoje, ir už jos ribų. Įvertinkit kokybę bei profesionalumą ir jūs. Orų prognozę pristato televizijos ir interneto tiekėjas Seagate. Tiek naujienų šiandieną, gražaus vakaro, sudie.